Labas vakaras visiems, bet taip, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Su jumis sveikinamės iš Utenos daugiafunkcinio sporto centro ir jūsų ekranuose būtent Utenos miesto panorama. Ir minėtasis daugiafunkcinis sporto centras čia visai netrukus įvyks, bet taip, LKL antrosios ketvirtfinalio serijos rungtynės. 16 ir Arvydas Šikšnius. Klaidina Arną Butkevičių. Ir visiškas dežavų į pirmąjį spėtimus, tik tris pataikė, tačiau nereikia bejoti snaiperis ir toliau atakuos. Kaip pradžiai pamaitino kamoliu. Kuščiką gėlės data prieš Vilniaus ryto komandą, daugiau negu prieš dvejus metus yra laimėję uteniškiai. Na, čia jau buvo šiokia tokia rizika prieš atsitikimą. Vičkauskis teks mesti pačiam labai sudėtingas metimas. Užtrigo Vičkauskis. Echodas vienas prieš vieną prieš Vaidą Čepukaitį. 2 sekundės iki atakos laiko pabaigos. Atšokis atakuoja Echodas ir pataiko. Čia jau beprašušiu. Pirmojo kėlinio minutė. Tomas Dimša. Imasi iniciatyvos ir pataiko tikrai nepatį lengvą. Geincas bando aplenkti Sirvydį. Gerai sėkmingai dar. Jis vienas iš rezultatyviausių komandoje. Pats rezultatyviausias Dimša. Čia atkovotas kamuolys. Po labai netaiklaus Roko Stipčevičiaus metimo. Čepukaitis. Praktiškai nematome jo žaidžiant nugarą į krepšį. Čia Runkauskas. Ir taškai. Ir kam Sylį ėjo į gynybą Echodui? Ką, Echodas negali? Taip, ir... Tikrai, kai buvo sužeidęs pirštą, taškai sužaidęs. 2 plus 1 ir šis atakuojantis Juventus Radzevičius. Pirmame kelnyje pasižymėjęs 4 taškais. Karolis Gušikas iš toli. 3 taškai. Pataikė Karolis Gušikas. Butkevičius dabar žaidžia kaip sunkusis polės. Gerą progą susikūrė. Vilniečiai ir Vilniečiai. Perdaimas. Labai netikslus. Kenny Gėtisas džiaugiasi rezultatyvių perdaimų. Rodo kažkokį gestą, o pamaitintas kamuolių Gebenas deda kamuolį iš viršaus. Dar sykį atrodo pakartojimas. Geras perdaimas. Jau laiko pozicinė atakė. Taip, be jokios abejonės. Gerikas Nyrimas ir čia kokie bausmė. Atrodo dvigubos. Ajajai, kaip lysta Karolis Gušikas. Gušikas susižeidžia. Taip, ir Gušikas sunkiai keliasi nuo parketo. Lystelėjo. Dviejų kelnių pirmose rungtynėse ekipa skiria 5 taškai. Didžiai Sylė, arčiau krepšį, 10-asis jo taškas. Koks jaunas. Gebenas taip pat yra pasižymėjęs 4 taškais. Eimantas Bendžius pataiko iš toli. Gerijos mačia, taip ir šiame Vilniečiai turi problemų atakuodami iš toli. Kenny Geincas. Kamuolys toliau sukamas. Arnas Butkevičius iš toli meta ir pataiko 53. Gebenas pats galėjo atakuoti, šalia buvo žemės. Ir Guščikas pataiso netaiklų. Žaidininkai jau turėjo. 2 sekundės čia, Eimantas Bendžius gauna bloką. Dar vienas blokas, bet kaip gaunasi po... Į priekį, Nyrimas, Didžiai Sylį, Deividas Sirvydis, ar išlygins rezultatą, tą ir daro jaunasis Deividas Sirvydis. Viskas Kenny Geinso rankose. Dar vienas jo dvideškis metimas. Geinsoj lanka čia. 5 sekundės, perdavimas Arnui Butkevičiui, šis atakuoja iš toli. Dar kartą su kamuoliu Vilniečiai, Rokas Stipčevičius ir galų gale pataiko Vilniaus rytas. Štai ką reiškia neatkovoti. Oi, atkovotas kamuolys puolime. Tomas Dimša. Taškai labai reikalingi taškai Juventus komandai. Stipčevičius lieka su Gebenu. O driblingo metimas yra taiklus. Beveik nebuvo šansų apsiginti. Minko kamuolį Kintas ir šveičia. Ir pataiko. Na, jeigu tai yra pro šalį. Radzevičius nestabdo arklių. Taškai, Gytis Radzevičius atsipraukime šiandien. Tarakovskis vėl žaidžiama per Baltarusį, ką matėme ir pirmųjų serijos rungtynių pabaigoje. Tas pats žmogus su kamuoliu, kuris ir pastaruoju metu tą ir daro. Kenny Geinsas. Bejėgis didžiai stilį. Na, jau čia besiginčia, Domaitis, nesuprantu. O galutinis rezultatas 92-83, triumfuojantis Eimantas Kersis.